Jūsų įrenginys reikalauja remonto? Siūlome nemokamą diagnostiką. Be skambučių ar kelionių, paimame tiesiai iš jūsų durų ir grąžiname. Prieš remontą siunčiame kainos pasiūlymą ir tęsiame tik gavę jūsų patvirtinimą. Paprasta, skaidru ir profesionalu. Nuoroda aprašyme. Pasiruošimas. Prieš pradedant įsitikinkite, kad turite visus reikalingus įrankius – atsuktuvą, pincetą, naują variklį ir švarų paviršių darbui. Išjunkite rombą iš elektros tinklo ir nuimkite visus priedus. Dulkių siurblio atidarimas. Pasukite rombą ant šono, kad galėtumėte pasiekti jo apačią. Naudodami atsuktuvą, atsukite varžtus, kurie laiko apatinį dangtelį. Atsargiai nuimkite dangtelį. Variklio išėmimas. Suraskite variklį, kuris yra pritvirtintas prie siurblio korpuso. Atsargiai nuimkite visus laidus prijungtus prie variklio. Naudodami pincetą, atsukite varžtus laikydami variklį. Ištraukite variklį iš korpuso. Naujo variklio įdėjimas. Paimkite naują variklį ir atsargiai įdėkite jį į tą pačią vietą, kur buvo senas variklis. Prijunkite laidus, įsitikindami, kad jie tinkamai prijungti. Dengimo uždėjimas. Uždėkite apatinį dangtelį ant rombą. Priverškite varžtus, kad užtikrintumėte, jog dangtelis gerai laikosi. Testavimas. Įjunkite rombą ir patikrinkite, ar jis veikia tinkamai. Klausykite, ar nėra neįprastų garsų ir stebėkite, ar siurblys juda sklandžiai. Nemokama diagnostika. Jei pastebėjote, kad romba vis tiek neveikia tinkamai, siūlome nemokamą diagnostiką. Susisiekite su mumis, kad gautumėte daugiau informacijos. Paėmimo į namus paslauga. Jei nenorite pats remontuoti, mes siūlome paėmimo į namus paslaugą. Mūsų specialistai atvyks pas jūs, paims rombą ir atliks reikiamus remonto darbus. Kainos pasiūlymas. Prieš prasidedant remontui mes pateiksime kainos pasiūlymą. Tai padės jums suprasti, kokios bus remonto išlaidos ir suteiks jums galimybę priimti informuotą sprendimą. Baigimas. Po remonto patikrinkite rombą, kad užtikrintumėte, jog jis veikia tinkamai. Jei turite daugiau klausimų, nedvejodami susisiekite su mumis. Jūsų įrenginys reikalauja remonto? Siūlome nemokamą diagnostiką. Be skambučių ar kelionių, paimame tiesiai iš jūsų durų ir grąžiname. Prieš remontą siunčiame kainos pasiūlymą ir tęsiame tik gavę jūsų patvirtinimą. Paprasta, skaidru ir profesionalu. Nuoroda aprašyme.